Good morning. This is the video made by Prometeo inside the project Brain Bridge, founded by the European Union. And this video want to talk about the psychological problems that it is possible to meet for people who decide to resettle themselves in Lithuania. Which kind of problem we have to face, how it is possible to solve, and which kind of institution you should reach when you are back in Lithuania. The video will be in Lithuanian. I hope it will be useful. Thank you, everybody, for watching. Oh. Thank you. Thank you for your time, Dovile. So, which kind of problem it is possible to meet when you come in Lithuania? Problemų yra visokių ir labai individualiai. Kiekvienas žmogus pagal save patirs skirtingų problemų. Tačiau nėra neišsprendžiamų problemų ir mano manimu labai daug priklauso nuo žmogaus pozityvumo. Jeigu jisai pozityvus ir ieškos atsakymų, jam tikrai bus daug lengviau. Okay. Papasakok, Laima, apie savo patirtį, kada tau teko grįžti iš Airijos. Prieš kiek metų grįžai ir kiek laiko ten prabuvai ir su kokiais sunkumais susidūrėjai? Dabar iš Airijos aš grįžau prieš 9 metus. Airijoje teko gyventi 5 metus ir priežastis, kodėl grįžau, pirmiausiai pasakysiu tai, kad dėl savo vaikų, nes vis tiek aš, mano mąstymu, mes esam lietuviai, mūsų šaknis yra Lietuvoj ir aš norėjau, kad mano vaikai studijuotų Lietuvoj, pabaigtų Lietuvoj mokslus. Mhm. Ir kas buvo sunkiausia pačiai, vat kada teko grįžti? S kokiam problemam didžiausiam susidūrė? Sunkiausiai prieš 9 metus, kai teko grįžti, tai buvo Lietuvoje didelės tikrai problemos susidurtos mums lietuviams, kad nesuteikiama pagalba. Tikrai pagalbos buvo mažai. Grįžau ir nuo ko... Tokiam sunkinančiam aplinkybėm grįžau. Taip, sunkinančiam aplinkybėm grįžau ir kreipiaus pagalbos, man buvo pasiūlyta tik pirmas variantas į krizių centrą. Mamai su dviejais vaikais. Tai buvo vienintelis sprendimas, kad tau siūlė tuo metu. Reikėjo pačiai kapstytis visame tame. Taip, pačiai kapstytis. Aišku, Lietuvoje yra giminų, artimųjų, seneliai, močiutės, kas kiek galėjo, tiek padėjo, tik iš artimųjų. O kaip vaikai, kaip dukroms sekėsi integruotis į mokyklą, į mokymo sistemą? Į mokymo sistemą, tai mes, mano dukra, iš tikrųjų, mes vėlavome. Mokykla pradėjo 8 metų. Ir mokykloje nebuvo pasiūlyta nemokamas mokymas, kad pasivytų, kad vaikas galėtų eiti į antrą klasę. Nes mes Airijoje mokyklą mokėmės kaip